Pirmas dalykas, tai ne vienintelė sutartis, kuri yra. Išlieka ir visos kitos sutartys. Tai yra kodėl? Netiesa. Kokiu būdu? Aš visą 10 metų universitete Sutartis yra dvi pusės. ant to tokio ideologinio pripažinote, kad ministras pasakė, kad mes neskaitome. Jeigu reikalingas darbuotojas, tai bus daryti. Konkretus reikalavimai. Klausom. Šitus reikalavimus parašė socialinis judėjimas gyvenimas programos, kuris prasidėjo įsivystė iki darbo kodekso kritikos. Ir čia mes padarėme analizę ir surašėme, kurie tiksliai mums straipsniai ir kurios dalis mums netinka. Tai naujojo DK 47 straipsnio 5 dalis, palyginus su senojo DK 195 straipsnio 1 dalimi, suteikia iki šiol neegzistuojančią galimybę už mėnesio darbo laiką su prastavomis mokėti mažiau nei minimalią mėnesio algą. Tas mums nepatinka. Naujojo DK 55 straipsnio 1 dalis prailgina laiką, prieš kurį darbuotojas turi pranešti apie išėjimą iš darbo nuo 14 iki 20 dienų. Lankstu darbdaviams, bet ne darbuotojams. Naujojo DK 57 straipsnį, numatantį darbuotojo atleidimo sąlygas ir kompensacijas, reikalaujame atmesti arba keisti visą. Atsiranda iki šiol neegzistavusi galimybė atleisti nepasiekiantį rezultatų kabutėse, atsisakantį keisti darbo vietovę ar režimą darbuotojo. Laikas iki pensijos, per kurį negalima atleisti darbuotojo, trumpėja nuo 5 iki 3 metų. Nebelieka atleidimo garantijų asmenims iki 18 metų, neįgaliesiems auginantiems vaikus iki 14 metų. Įspėjimo apie atleidimą terminas trumpėja nuo 2 mėnesių iki mėnesio arba net 2 savaičių. Darbdavio mokama išeitinė kompensacija mažėja nuo 1-6 mėnesių iki pusės ar 1 mėnesio atlygį. Dar nuo 1 iki 4 mėnesių atlygį turėtų išmokėti specialus fondas, kuris vis dar nėra įkurtas. Keisti naujojo DK 61 straipsnio 1 dalį leidžiančią atleisti nėščiąją savo norų. Apie spaudimą išeiti savo norus sklinda legendos, kaip ir apie darbdavių norą žmoniškai tvarkyti su nėščiosiomis. Vartai šiam spaudimui atsiveria dar plačiau. Keisti naujojo DK 67 straipsnio 4 dalį leidžiančią sudaryti laikiną darbo sutartį nuolatiniam darbui. Tai didins laikinųjų darbo sutarčių skaičių ir darbuotojų nesaugumą apskritai. Paskaityk per mikrofoną, nes jie vėlavo, nieko negirdėjo. Gal jūs kopiją kokią turit, lengviau būtų iš tikrųjų? Padarysim kopiją, kurią dar suderinsim. Ai, dar derinate? Gerai. Tai labai prašom platinti nesijaudinimą. Tai aš tiesiog paprašiau, gal įteiktumėte, galėtume Tada jo, mes susipažinti detaliau. turėsim bendrą visų pasitarimą neužilgo ir tada galėsim suderinę jų įteikti. Mes kvietėm jūsų atstovus detalesniai diskusijai, tiesiog Ne, tai mes susėdus už stalų. kodėl mes čia Na, matau, tada jau gaunasi kas nors toksai. Ne, tai čia įrašinėja. Mielai gausim. Nes kiekvieną tą jūsų reikalavimą, na vis tiek, galima insultuoti, galima priimti, galima atmesti, galima eiti prie kažkokių kompromisų ir taip toliau. Tai dabar čia toksai stovėjimas ir piktinimas. Tai vienu žodžiu, man atrodo, mes tuoj turėsim bendrą diskusiją ir tada galėsime teikti. O šiandien, tai negalim su keliais atstovais susėsti detaliau išklausyti. Šiaip jeigu čia norite, Galbūt kancleriui, jeigu jūs savo atstovais nepasitikite. Su atstovais jūs jau sėdėjote, dabar mes norim bendrą poziciją. kancleriui, atsiprašau, kancleriui, tai gausime lapą ir turbūt Ar premjeras dalyvaus? Man atrodo, kad visa didžiausia problema tai buvo ne tai, kas va čia visas. Realiai buvo paruoštas visai normalus tas darbo kodekso variantas, kuris buvo suderintas RDK. Paskui sekantis žingsnis tai buvo premjero žingsnis, tai yra ir grupės valdančiosios daugumos, tai Šiaulienė, Daukšys ir Bartkevičius, priėmimo stadijoje pateikė pakeitimus, kurį atmetė tą visą kodeksą į pradinį variantą. Jeigu šito nebūtų buvę padaryta viskas, jeigu to nebūtų buvę padaryta, nebuvo atmestas į pradinį. kaip, jisai buvo atmestas į pradinį variantą, visiškai. 52 punktų sutarto trišaliai tarybai yra tik tai 2, kurie nesutarti. Mes turim visą taip, ar turai nesigilti. Yra vėl tas pats ir
Tai būtent tai buvo atmestas tas kodeksas ir piktybiškai viskas atmesta, kas buvo suderinta, kur mes priėjom tam tikrų kompromisų ir jeigu sutarėm dėl nenustatytos apimties darbo sutarties įvesti sezoninį darbų šitą sutartį visas, tai grinai vis tiek buvo per jėgą įkišta. Net nežiūrint tas, kad SRDK mes pasiūlėm kompromisą, kad būtent taikyti tą sutartį tik tai draustiem, turintiem pilną socialinio draudimo, pilnai apdraustiem socialinio draudimu, vis tiek į tai nebuvo šitą atsižvelgta ir tankų per tai buvo pereita. Ir tai ne vienas, tai yra ganėtinai daug, lygiai tas pats. Ne, lygiai tas pats išeitinės kompensacijos. Ar tai nebuvo principinis reikalas, kai išeitinės kompensacijos buvo numatytos įstatymų? Sudėtos, kadangi biudžetininkam irgi visai kitokios ir jau kitų įstatymų. Žinote, kaip dabar veikia tas išeitinį mechanizmas? Jūs labai gerai veikia. Tai mes ir norim padaryti, kad veiktų. Vienas man labai keista, kai valdžios institucijos sako, mes negalim priversti, tai yra vienas keista labai. Antras, jeigu Artūrai, grįžkime prie trišalės tarybos. Grįžkime prie trišalės tarybos susitarimų. Bet tikėkit mane, tikrai ne dėl to daroma, kad Šitos pusės iki galo jūs turbūt irgi. Kaip galima atiduoti dokumentą šaliminiai susitarus, skaityti, kad tai yra trišalės Trišalė viskas buvo SRDK ruoštas normalus variantas. Ne, Artūrai, čia jums atrodo, kad normalus, kadangi buvo nukrypta nuo trišalės tarybos. Ten buvo labai normaliai, tai yra numatyta ruoštas tas variantas, kur atsižvelgėm ieškom kompromisų. Na, kam to reikėjo? Nebuvo vienapusiškai. Nu, kuo jisai ten blogas? Dabar net tas pats faktas. Jūs žadėjot, kad mažės išeitinės ilgės bedarbio pašalpa. Nu ir kas ilgėja bedarbio pašalpa? Vietoj palauk, nu ir kas, kad vyriausybė rezultatas po 6 mėnesiai. Vietoj 9 nėra išeitinė sumažėja bedarbio. Lygiai pati. Bet tai palaukit, jūsų pažadai. Tokį užlaužiamą išeitinių išmokų. Tas tik nekvalifikuota darba dirba. Prideda 10 eurų ir sako, kad žmogus palieka klausykit, 10 eurų ir garantinė nesąmonė 6 eurai. Ir ką tai lemia? Žmogus gyvenime yra auklėjama vaikus. Taip pat, kiek kartų mes norim uždirbti, bet kitą kartą. Jeigu mes kalbam apie kartų norą kartą užauginti, kuri gyvens oriau, sočiau Tai reikia truputėlį pasidalinti. Reikia tiesiog galvas jūt ir pagalvoti, ką jūs ten priiminėjate. Bolševikų revoliuciją nori visiems po lygiai padalinti. Jeigu jūs paskui pagyventumėte, ką čia priiminėjate, tai jūs tikrai Kas jūsų netenkina demokratų vyriausybės programos? viskas buvo pateikta, bet jūs viską paneigėte. Palaukit, jos net neįsigaliojo, jūs jau pykstate. Jūs laukia, kad mes įsigaliotume. Klausykite, ką reiškia, kai žmogus praranda darbą ir išlaikymą. Klausykite, aš Nesusirasti kito darbo. gali būti, jeigu nedarbas yra apie 15%, tai tikrai žmogaus... Nedarbas yra 7,5%. Nesakyte apie 9. Mėla ponė, šiandien dar statistika nauja. Ar jūs buvot kada nors išėjęs į natūralų gyvenimą? Jūs išėjęs buvot, kai žmonės gyvena. Jūs pasikalbėkite su žmonėm, ateikite. Namą vieną ateikite, nuvažiuokite kolektyvinius sodus ir pamatys, kiek nedirba žmonių. Bet jau laidas pažiūrėkite. Jūs pažiūrėkit, kai žmonės gyvena, jūs ten svaigstate, žinokite. Negali prabaigti. Čia jūsų nuomonė. Ne, žinokite, tikrai žinokit, kažkas, bet rūpinate savimi labai, ypatingai rūpinate savimi. Viskas tau susigražinat, apsirūpinate, pavaduotojų daug, pinigai algos jūsų auga, žmonių neauga, bet jūsų viskas tik didėja. Nežinau. Ponė, čia yra netiesa. Jau kiek buvom svarstymuose, dėrybose, vienaip sudėrėjom, dabar nieko mes negirdim, ką sudėrėjom. Ką jūs sudėrėjote? Egle, galit paaiškinti, ką jūs sudėrėjote trišalėje taryboje ir ko mes dabar negirdim? Aš pats nedalyvau trišalėje taryboje. Trišaliai tarybai. Kas konkrečiai buvo sudėrėta ne taip, kad dabar jūs tai piktinate? Iš kur atsiras 85 tūkstančiai darbo vietų? Ir kas juose dirbs? Kas juose dirbs, emigrantus? Taip.
Emigrantai tikrai negrįš. Jie negrįš už tokį atlyginimą dirbti su tokiam sąlygom. Tikrai negrįš. Mano abu vaikai išvažiavę. Tikrai negrįš. Išmokas mažinat grįž, kur ten iš didesnių šalių, kur didesnės Kokias socialinės išmokas? Vakarų šalyse didesnės socialinės išmokas, jūs trumpinat Tai gal mes visų pirma užsidirbkim socialinės išmokas. Žiūrėkite, dabar nebėra. Ekonomika krenta ir kyla. Kokias socialinės išmokas mažinam? Darbo draudimo išmoka didėja. Bet didėja mokesčiai. Esminis dalykas, kuris yra šitam kodekse, esminis dalykas, ką jūs pažeidėt ir baisiausiai pažeidėt ir netleis visos ateinačios kartos, kad jūs darbo kodeksą padarėt civilinių santykių jau platmėj. Jūs sulyginat šalis, kur yra nesąmonė, kur darbuotojas vis laik silpnesnė pusė, jūs pavertėt į civilinius santykius ir galvojat, kad šito gerai bus, Lietuva gerai bus. Nieko gerai, emigruos visi, ne vieno jauno žmogaus Lietuvoje neliks. Ne vieno, mane pastato į vergiškas sąlygas, jis sako, darbdavys už viską atsako. Darbdavys viską reguliuoja. Klausykit, absurdas. Aš ne vienos dienos aš protestuosiu ir išvažiuoju iš karto į Angliją, išvažiuoju į Suomiją, kur mane gerbė, kur mano teisės gerbs. O jūs darbo santykius privilinat, žmonės nesupranta, prijungėt prie civilinių santykių. Ir Bagdanskis dar drįsta aiškinti, tik zombių šaly gali aiškinti tokį dalyką, kad suprantat, viskas čia tvarkoja. Jūs darbo teisės naikintojai esate. Darbo teisės naikintojai. Sako, viskas tvarkoja, civiliniai santykiai. Kokie civiliniai? Čia yra darbo santykiai, nemaišykit dviejų skirtingų dalykų. Kas neišlieka? Kokie išlieka? Jie neišlieka. Su Bagdanskiu pagalba jie neišlieka. Aš sulyginu šalis. Darbdavio niekad negalima visam pasaulyje, jūs nerasit. Ir dar išdrįsta premjeras aiškinti žmonėm, meluoti atvirai, kad štai, viskas čia tvarkoja. Darbo santykiai, lygios šalis. Nebus Švyturio generalinis direktorius, niekad nebus lygus su pagalbiniu darbuotoju. Niekad. Matom, kad ten darbo kodeksai yra žymiai lankstesni. Pas mus išlikęs tas sovietinis. Visais laikais buvo silpnesnė nuo 2002 darbo kodekso. Atsirado pirmas pataisa dėl Darbo kodekso ir DIK buvo ir 2002 metais. Ir tas darbo kodeksas veikiantis, jūs Gebelsai visi pasidarė per tą, jūs traktuojat, kad tai yra, žinoma, vieša demagogija. Sako, sovietinis kodeksas, kur jūs radot man sovietinio kodekso, kai jis padėtas 5 metus ruoštas buvo, aš pats dar prisidėjau prie ruošimo, 2000, net prisidėjau prie darbo kodekso, jis 2002 metais buvo priimtas. Tai kiek metų nuo nepriklausomybės buvo prieėmę? Išsitrinkit jūs pirmą galvas ir pažiūrėkit, kada priėmė tą darbo kodeksą. 90 buvo nepriklausomybė, o 2002 priėmė tik tai kodeksą. Dabar jūs manot, kad kodeksas Nereikia šaukti, kam jūs dar ateinat nervuot kitus žmonės? Kam jūs ateinat? Premjeras neturi šiandien laiko dėmesio. Jis išvažiavo priimti kokio tai komisariato patalpas. Čia yra savivaldybės lygmenio politiko reikalas, priminėti patalpas. Bet ant tiek retas atvejis Lietuvoje, kad patalpas policijos renovavo vieną kartą per visą nepriklausomybės laikotarpį. Reikia nuvažiuoti, priimti, šampano taurę pagerti. Jis negali susitikti su jaunais žmonėm, kurie nesitrauks nei vienos minutės, jūs galite net nebejauti. Jeigu su jais jūs nerasit bendros kalbos, tai tikrai. Mes kvietėme jūs susitikti. Tai jūs susitvėrėt nuo visos valstybės, jūs bijo žmonių, jūs susitvėrėt. Kam reikia tiek tų juostų, užsidėkit ten prie įmo. Klausykit, prie ko čia policija? Prie ko čia policija? Policija tik vykdo. Gėda žiūrėti, iš anos pusės įtvirimą, iš visų pusės atsitvėrė. Tikrai nenormaliai elgia. Ko jūs bijo? Jaunų žmonių bijo. Ką jie padarys? Ką jūs jums blogo daro? Bet jūs atsitvėrėt. Tai palaukit. Klausykit, prie ko čia įstatymai, sukurkit. Prie ko čia įstatymai? Jūs bijo žmonių. Jūs bijo. Prie ko čia anarchija? Niekur taip nesielgia žmonės. Tai paimkit, užperkit visą... Nežinau, kaip jūs matote. 0 valandų, tai taip daug. Vienam nerūpė, o daugumai rūpė. Paprašykit žurnalistų paprašyti. Kas jo nesilaiko. Bet nereikia daryti darbo kodekso tiem, kad jeigu jūs nesilaikote, mes jums padarysim patogesnį jo nesilaikyti. Negalima. Kiek pasiūlymų buvo? Aš tikrai nemanau, Evelina, kad čia yra
žinai, ne, nu pažiūrėkit, ką premjeras deklaruoja, taigi jūs patys perduotat jam informaciją, jisai šneka, kadangi nebuvo išmokėtos išeitinės, tai mes padarysim mažesnės išeitinės ir tada užtikrinsim valstybės garantuojamų fondų. Eglė, tu ką tik pati pasakei. Eglė, tu pati ką tik pasakei, kad kas nesilaiko darbo kodekso, Palauk. Mes susitarėm dėl ko, kad būtų išeitinių išmokų fondas, kad tikrai kiekvienas žmogus netekęs darbo ir būdamas atleistas darbdavio iniciatyvai, jisai gautų išeitinę išmoką. Taip, tvarko, bet mes susitarėm, kad tai būtų darbo kodekse. O tai koks skirtumas, jeigu yra įstatymai? Ne, Eglė, nu teisininkai ir aš teisininkai, mes žinom, kaip keičiami įstatymai. Nu kur kodeksą pakeisti ir kur įstatymą pakeisti. Tai yra skirtingi dalykai. Kitam pasauliu valstybei. Patys norėjote, kad būtų šitas apsidraudžiant nuo šitas netikrų fiktyvių atleidimų, kad būtų fondas. Patys norėjote. Taip. Patys norėjau. Ir būtent tas yra padaryta, tas pasiūlyta, kad būtent apsaugoti nuo fiktyvių atleidimų. Gerai, o dabar sakykit, atleidimas darbdavio valia, ar ne 6 mėnesiai išeitinė? Nemažiau kaip 6. Tai jeigu darbdavys nenori ten 1 ar 2 mokėti, tai negis norės, visi išeis savo norų, kaip ir dabar išeis. Taip, šalių Yra įvaldyta technika. Jūsų prezumcija kokia? Mes manome, kad bus kitaip. Ne, nu palaukite prezumciją, mes dalyvaujame darbo santykių komisijai. Ateina darbdavys ir pasako, mano įstaigoje, mano kodeksas ir taškas, jisai darbo ginčų komisijos pirmininkui pasako tą. Tai ką jūs kalbat, kad tai mūsų? Tai ne mūsų. Tai yra darbdavių mentalitetas, jūs pagalvokit, jūs taikot skandinavišką modelį Lietuvai. Tai aš sutinku, taip yra šaunu, ten viskas labai gražu, gerai. Danija, Norvegija, Švedija, paėmėt ir Austrija, Vokietija teisingai ir kontinentinė. Tvarko, bet pas juos mentalitetas kitas darbdavių yra. Vat ir stengiamės atvežti. Jau beveik. Tai jie važiuoja ir be naujo darbo kodekso. 9 mėnesiai vienoje šalia Vilniaus įmonėje. Ne, tai mielai, bet su profsąjungom buvo dėrėtas 1,5 metų. Ir gavosi techninį, aš pati dalyvavau, tikrai patikėkit, aš žinau šitą darbo kodeksą skersai išėjau. Gavosi techniniai pataisymai. Nėščių moterų atleidimų. Nu taip mes su Ieva ir žinom, kas parašyta. Aš nesutinku, kad būtų įrašytas toks punktas. Jie nesutinka toliau su manim dėrybas vesti. Ne, tai kam taisyti? Kodėl jūs žiūrite į įstatymą taip, kad reikia, o paskui remontuokim. Įstatymas turi tam tikrą technikos nuostatas, teisėkūros pagrindus. Jūs iš vieno įstatymo įdedat nuostatas, iš kito neįdedat. Tam tikrais atvejais galima juos nuo ir pradėti, kada jinai, bet jinai turi būti. Jeigu profsąjungų įstatymo, tai reikia įdėti nuostatą į darbo kodeksą. Sumokėta yra Tai nebereikia. O dabar dar irgi toks vienas įdomus klausimas. Bagdanskis, žinote, kas toks yra? Bet jisai dalyvavo darbo kodekso sukūrime. Egle, kas ten vienas Bagdanskis darbo grupiai dalyvavo, ar ne? Darbo grupiai dalyvavo. Ne, profesoriaus kita pavardė, pamiršau. Žinote, kad jis laikino įdarbinimo asociacijų prezidentas. Taip, jisai ir suinteresuotas asmuo. Konkrečiai. Dabar jau nuo pavasario organizuoja Bagdanskis su Mikalopu, su savo advokatų kontora, mokymus darbdaviam apie darbo kodeksą, kurio dar nėra. Reiškia, jau yra garantijos, kaip bus. Sekančią savaitę jie organizuoja mokymus, kuriuose bus pateiktas naujas darbo kodeksas visiems išdalintas. Tai klausykit, jie yra garantuoti, koks jisai bus. Taip. Užsakytas produktas. Ką žmonėm galvoti? Nėra jie nieko garantuoti, koks jisai bus, tai tada jūs norite pasakyti, kad ir Seimo nariai visi, ar ne? Kursai kokio brangumo kursai ir jau platina per visą Lietuvą. Eikit, mokykitės, jau gausit 4 Liepos naują darbo kodeksą. Mes jums padovanosim, kaip jau čia bus. Jie tikrai savo riziką daro, tikrai mes jų nesuvaldysime. Gerai, kolegos, tai labai ačiū. Jeigu pripažįstat, kad nesuvaldysit, tai reiškia... Kaip sako, dar kartą apibendrintų pasiūlymų, pažadų nagrinėsim, svarstysim, nieko dalykų galo nėra priimta. Pateiksim pasiūlymus iš tikrųjų. Ačiū labai. Ačiū. Geros dienos. Noriu paklausti, labai minutėlė, bet tikrai pasakykit, kaip jums šitos palapinės, šitą vyriausybė, kaip suprantu, čia galima jiem, negalima?
Gyvenam demokratinėje visuomenėje, tai aš dabar negaliu, aš nepareikalavau jums parodyti leidimą. Kiek aš buvau informuotas iš ryto, kad bus atskirų profsąjungų, kitų piketai, o ar leidimas gautas ne manęs klausimas. Ar konstruktyvi diskusija pavyko? Ne. Kodėl? Todėl, kad vieni kitų negirdime, ypač iš protestuotojų, piketuotojų pusės, mes bandom argumentuoti, sakoma, kad viskas yra blogai, kas yra blogai, nelabai galim ir išgirsti, tai laukiam raštiškų pažadėjų pasiūlymų. Tos policijos reikia čia, kad juos atskirtų jūsų manymą to atstumo? Yra taisyklės, yra atstumai, yra viešosios tvarkos reglamentavimas. Šiuo atveju klauskite irgi ne manęs. Aš tikrai tų juostelių nesiūliau uždėti. Tikrai ne vyriausybės kanceliarijos čia yra. Neklausykite šitų pseudokomuniakų. Kuo bandėte įtikinti protestuotojus? Kuo bandėte įtikinti? Mes bandėm tiesiog padiskutuoti, neįtikinti, neperkalbėti. Aš kaip ir kadangi negavome jokių raštiškų pasiūlymų, jie sakė, dar stebėti, tai lauksime. Pagausime, bus galima galbūt konstruktyviau diskutuoti. Ir aiškinamajam rašte, kad yra daugiau jaunimų, neįgaliems žmonėms, kurie yra pensijoje išėję, kad galėtų pasakyti. Man straipsnis nepatinka, kuris sako, aš galiu, ne, tai nereikia. Aš turiu punktą, kuris, kur, nemoka apie šimą, jeigu Jūs kalbate apie kurias dėl nenustatytas apimties yra iki 200. Aš tai mielai iš darbuotojų atsisakęs dirbti pasaulinės pasaulės sąlygos, man laiko pasaulinės gauti darbo Taip, kad tada įsijungia aparatas ir įspėjimus, to pagalbos, Mane Olandija negali 3 mėnesius. 3 mėnesius. Aš jau po kontraktą, kad gaunu kontraktą, man žinau, nieko. Aš kaip pirmas ateinu, padariau paslaugas, išėjau. Tai yra kontraktas yra, galima sakyti, kaip nors nusives, skaitis, tai ten aš kontraktą kiek žinau. Pradžiai kaip mikroįmonė Latvijoje, tik tai vienam žmogui taikoma. Bet kai aš jau pilną etatą darbuotoją, šitas sąmonės nieko gal. Tokius pačius darbuotojus. Man negali stengtis, po 3 mėnesių darbo, negali jau atleisti sekančius 3 mėnesius. Taip, o jeigu nori atleisti, man turi sumokėti 3 mėnesių algą. Kai aš dirbu pusmetį, mane pusmetį negali atleisti. Kai jau metus, 2-3, tai tada jau metų algą. O dabar mes visi kontraktorius patavom dalinai bent. Tai aš tai... Bet jeigu jūs paslaugas teigia, tai jums be ką nebus taikomas bet kokiu atveju. Jeigu jūs freelanceris ta prasme, aš norėčiau dar grįžti į pilną darbo vietą ateityje, nes aš tikiuosi, kad čia visgi Google'as atkeliaus savo branšą ir panašiai, nes aš atišnikas. Ir su tokiam sąlygom čia dirbti yra... Bet žinau, kad IT kompanijos būtent yra vienas iš esminių, kurios įsidairėjo ir 4, kadangi jūsų atlyginimai IT sektoriuje yra didesni, kad yra pajėgesni darbuotojai daugiau dėrėtis, jie įsidairėjo ir reiškia nukreipimus individualioje darbo sutartį. Būtent IT įmonės to norėjo ir IT darbuotojai patys. Tai mes dabar nelabai suprantam, jūs kuriam IT darbuotojai priklauso. Nes iš esmės tai... Aš esu ir ten, tiesiog tai, ką aš mačiau viduje, aš pakeičiau gal iš 30 darbų praeitinės, tarsi man vis tai Lietuvų, aš patirėsiu. Man neįdomu, kad kaip Lietuva, aš iš vis tokią rinką nenoriu nieko bendro daryti. Bet dabar aš turiu žmogų, su kuriam aš dirbu, ta prasme, įmonėje aš nesu jie darbuotojas, mes tiesiog bendradarbiavome savo valia. Ta prasme, ir tai, kas čia leidžiama, galima laisvai kompromituoti kitą darbuotoją, pakeisti, manau, bus lengva. Sakai, žinai, man nepatinka, o tu turi išeiti ten per 2 savaitės, tai jisai negali. Bet net šito nėra. Sako, tu klaidą ten padarėjai, man nuostolis, aš iš tiesų
žino, kad ten jokio nuostolio nėra, tarkim. Įrodyk po to, kad tu neužžysusi. Teismai, kiek ten, aš 3 posėdžius 2000 eurų pas mane pažįstamą paliko, kai man neaiškiai. Turbūt vėlgi šitoje vietoje pirmiausia šitas būtent pagal naują kodeksą įsijungia pirmiausia ne teismai, o įsijungia iš esmės komisijos. Susidarė nuomonė, kad ten faktiškai ginčus suspręs be šansų, ta prasme, pagal šitą kodeksą. Šiaip tai netgi ir profesinės sąjungos sako, kad tai yra vienas iš geriausio, kaip pasakyti, instrumentų. Tai yra darbo ginčų komisija. Ir privalomas vykdyti, ir jeigu nevykdai, tai yra vykdomasis dokumentas, tai nėra taip paprasta. Tai iš tiesų tikrai sėkmingai veikiantis mechanizmas. Ir daugiau negu 90% ginčių išsisprendžia. Ir net nebereikia eiti į teismus, ką pirmą mes apkraudavom ir teismus darbais, ir brangiai kainuodavo. Dabar mes įsisprendžiam viską darbo ginčų komisijose. O dabar atsiras galimybė net ir kolektyvinius dėl teisės įspręsti darbo ginčų komisijose. Tai galvoju, iš tiesų, žinokit, tikrai labai yra. Tik reikia žiūrėti visą kompleksą, ne atskiras nuostatas ištampyti. Nes jeigu vienoje vietoje atrodo kažkas tai yra nupjaunama, tai žiūrėkime kitoje vietoje yra kažkokie tai saugikliai sudėta arba kažkokia tai kompensacija tam pateikti. Dabar taip atrodo iš mano pusės, kad iš pradžių viską atidarom, po to iš darom, vietoj to, kad buvo atidaryta, po to viską atidarom. Nėra, nes tikrai ne viskas atidaryta. Jie tiesiog, jiems nepatinka, kad juos nepaklausia. Klausėm jų labai ilgai